Tornado naikintuvuose naudojamos lengvos ir labai patvarios kompozitinės medžiagos, kaip ir didžiausiame pasaulyje keleivinėme lėktuve Airbus 380. Tų medžiagų kokybė tyriama metodais, kuriuos sukūrė ir Kauno technologijos universiteto ultragarso instituto mokslininkai. Ultragarso bangos pasižymi ypatingomis savybėmis, todėl jos pritaikomos netikėčiausiose srityse. Bendru atveju tai ultragarsas tokia labai geras reiškinys, kuris įgalina prasiskverbti ir pažiūrėti, kas yra metalė. Nes faktiškai ne vienas kitas metodas neleidžia pažiūrėti, kas yra viduj. Rentgenas tam tikrą prasme, bet jis pavojingas. Todėl, aišku, mūsų visi metodai yra susiję su tuo, kad mes matuojam, žiūrim, kaip tas sklinda garsas medžiagoje, ir jeigu medžiagoje yra pakitimai, tarkim defektai, tarkim medžiagos senėjimas, tai iš pakitusių ultragarsų bangos sklidimų savybių galima juos aptikti. Štai kodėl ultragarso institute neseniai lankėsi Hitachi kompanijos specialistų grupė, norėdama susipažinti su atominėms jėgainėms sukurtomis robotinėmis stebėsenos sistemomis. Visos elektrinės susideda iš daug vamzdžių, sujungtų tarpusavyje. Sujungus du vamzdžius neretai gaunamas kreivas darinys. Norint aptikti defektus tokios sudėtingos geometrijos kūnuose, rankiniu būdu tą padaryti sudėtinga ir pavojinga, mat tie vamzdžiai būna netoli reaktoriaus. Pradžioje tai buvo atliekama rankiniu būdu, kažkaip prieinant. Vėliau atsirado robotai, kurie priklauso nuo elektrinės tipo ir gyvenai par kitaip skenuoja tą paviršių. Šitame projekte, kur minėjome, tai buvo tikslas sukurti tokį, kuris galimai automatiniu būdu nustatytų visus defektus ir jo uždėjimo to roboto ir nuėmimo laikas būtų, galima sakyti, minimizuotas. Iš pradžių konstruktoriai tikėjosi sukurti autonominį savarankišką robotą, kurį užkabinus ant vamzdžių jis nuolat jais judėtų ir surastų visas silpnąsias sujungimų vietas greta atominės jėgainės reaktoriaus. Ta padaryti kol kas yra sunku ir per brangu, teko ieškoti kompromiso. Šiame projekte buvo sprendimas toksai, kad ant to vamzdžio prijungto prie reaktoriaus yra užkabinamas tam tikras robotas, kuris toliau, adaptuodamasis prie paviršiaus, skenuoja ir peržiūri visas pavojingas vietas, visas sudėtingiausias vietas ir viską, aišku, automatizuotai per kompiuterius įrašo, kad būtų galima atlikti tolesnę analizę. Planuojama, kad būsimoje Visagino atominėje elektrinėje pasikeisdami galėtų veikti du tokie robotai, periodiškai atlikdami vamzdinių sujungimų profilaktiką. Bet net labai sumanus robotai turi žinoti, ko ieškoti. Tikslai buvo pirmiausia tai rasti, kaip sakant, tos parametrus ultragarsinės neardumų bandymo sistemos, kurie galintų aptikti tuos defektus patikimai ir nustatyti jų dydį. Taip pat aptikti va šitam sujungime kampus ir, kaip sakant, orientacijos kampus, į kur turi keitiklį žiūrėti, kad patikrintų visą reikalingas paviršių. Čia tarp kitko labai svarbus klausimas, nes svarbus klausimas yra apskritai įrodyti, kad mes galim matyti. Tai yra nėra taip paprasta, nes bandiniai yra dideli, sunkus, brangus. Kaip įprasta, kuriant tokias sistemas, projektuose dalyvauja įvairių sričių specialistai. Šiuo atveju pagalbant pasitelkti neardomųjų bandymų specialistai ultragarsinių matavimų žinovai. Jie žino, kaip bangos sklinda įvairiose terpėse ir aplinkose. Itin svarbus sistemos komponentai – keitikliai. Juos kuriant prireikia chemijos, mechanikos ir kitų mokslų žinių. Pagaliau neišsiversime ir be robotikos specialistų išmanančių mechaniką bei jos valdymą su grįžtamaisiais ryšiais. Štai kodėl Kauno mokslininkai dirba ir su užsienio partneriais. Šiame projekte buvo bendarbiavimas su Ispanijos atominės energetikos kompanijomis ir bandymai faktiškai buvo atlikti ant jų bandinių. Tai aišku, tikėtina labiausia, kad ten bus. Aišku, mes turim viltį, kad naujoji statomoji, kai jinai bus statoma, tai manau, kad tokių dalykų išvengti nepavyks. Turės būti kažkokio automatinė stikrinimas su robotais tikrai. Nes esame elektrinėje truputį kitokio tipo ir ten tokios įrangos nereikalauja. Kas toliau? Vis dažniau žmonėms Žemėje, po vandeniu, ore bei kitose planetose talkins iš savo klaidų besimokantis aplinką arba gedimus analizuojantis robotai, perspėjantis mus apie pavojus, panašus į tuos, kurie šiuo metu važinėja Marse. Neardomųjų bandymų srityje tendencijos. Taip, tai yra kurti tokias sistemas, kurios tik uždėtos ant objekto pačios tirtų ir žiūrėtų defektus, kaip sakant, su mažiausia žmogaus įtaka.